Hello, sir. Alo. Alo. Sveiki. Čia jūsų kaimynė skambina. Skambina jūsų šuns, kuris nuolat loja. Ar jūs žinot, kad jis ištisai kaukia? Kas mūsų šuva kaukia? Ką jūs čia šneka, duona sąmonė? Na, esmė tame, kad aš dirbu naktimis ir jau kelios pastarosios dienos aš visiškai negaliu išsimiegoti. Klausykit, gal jūsų šuva serga, ar jam dar kažkas nutiko? Mano šuva serga, yra dada mano šunio du šunys. Yra kaimynų šuva, nes dar visą laiką kaukia loja. Šuo loja tuo met, kai jūsų nėra namuose. Jūs tik išeinat iš namų, šuo iškart pradeda kaukti nesustodamas. Mano, aišku, tikrai, nutyla ne. Tik tada, kai jūs grįžtat namo. Žinojo tai? Klausykit, yra kaimynų šuva kaukia loja, juk kapionė būna namuose. Praeitą dieną kalbėjau su kaimynais ir beveik visi skundžiasi dėl jūsų šuns kaukimo. Tai jūs nemanote, kad aš išsigalvoju? Nežinau, duodu savo sugyventinį čia, atsiprašant, visą protą, va, kurva jola. Nežodžiu, jūsų šuo yra tikrai įkyrus ir varginantis. Išvieskit į bent kartą į lauką pasivaikščiot. Imkit šnekėkit. Visą dieną prakaukė. Klausykit. Na dar, prie viso to, tas jūsų šuo yra pats bjauriausias, kokį tik man teko kada matyti. Žvengi, kusų prūtą. Kas, ką tu pisi prūtą čia, blėt, žvengi dar, kurva, kažkokia varna, nako. Nu, kažkokia prūtą čia, blėt, žvengi dar, kurva, kažkokia varna, nako. Nu, kažkokia.